Mes jums parodysime vieną daržovę, o jūs turėsit pasakyti, kas tai yra. Tokios dar neteko matyti. Kopūstas. Agurkas. Česnakas. Burokėlis. Obuolys. Nežinau. Burokas. Kivis. Česnakas. Bloka. Paprika. Sunku mėgti tai, ko nepažįsti. Todėl vaikų darželiams dovanojame šiltnamius, kur vaikai patys augintų daržovės ir taip jas geriau pažintų. Registruokite www.sodinčius.lt ir laimėkite šiltnamį savo vaikų darželiui.